dėkui Jums, kad prisijungėte, dėkui už tai, kad esate tokia puikia pilių dvarų puoselėtojų bendruomenė, kuo tikrai labai džiaugiuosi ir tiesiog smagu, kad mes turime tas progas, kada galime susirinkti, ne vien tik tai susirinkti ir pabendrauti, bet kartu iš tiesų ir pasisemti daugiau žinių. Kunigaikščio Mykolo Oginskio kasdienybė nemaža dalimi lėmė jo kaip asmenybės savybės, paveldėta, bet aktyviai palaikoma šeimos tokia padėtis, tradicijos ir interesai, o taip pat vertybės. Na tai šioje konferencijoje Lietuvos dvarų ir pilių asociacijos buvo kalbama apie Oginskių dvaro kasdienybę, tai yra didikų giminė ir to laiko didikų kontekste išsiskyrusi savo, tokia ypatingai aktyvia visuomeninė, kultūrinė, mecenatinė veikla. Tai yra labai svarbu išties muziejininkams, žmonėms, kurie dirba dvaruose, pažinti dvaro gyvenimo giliau. Tai pirmu atveju mes kalbėtume apie dvarą kaip istoriją, objektyvesnė, tikresnė tą praeitį. Antru atveju mes kalbėtume apie dvaro kaip atmintį. Tai vienas tipas yra komunikacinė atmintis. Tai šita atmintis komunikacinė yra susijusi su tiesiogiai išgyventa patirtimi. Tai yra net ta istorija, ta praeitis, kurią mes skaitome vadovėliuose, ne tai, ką mes kalbame apie Radvilo našlaitėliuose, bet ką mes esame tiesiogiai patyrę ir perduodama iš kartos į kartą. Ta atmintis, apie kurią mes šiandien kalbame, jau 80-100 metų ir truko 3-4 kartas, nes jinai nėra niekur rašoma, perduoda gyvai, žodiškai šeimoje ir išnyksta. Iš esmės turime paskutinės galimybės dar gyvai prisiliesti prie šio gyvo reiškinio ir pamatyti dvarus kitaip, iš kitokios atminties perspektyvos, tos iš lokalios vietinės atminties. Ir čia ką mes pabandysim pasiaiškinti, kaip bendruomenės supranta ir vertina dvarų paveldą, bet kaip tas supratimas lemia ir tam tikras elgsenas su dvarais. Dvarai yra plačiai paplitęs paveldas Lietuvoje, tai bendruomenės vienaip ar kitaip su šituo paveldu susiduria. Buvo įdomu pažvelgti, kaip šiandieninės vietos kaimų miestelių bendruomenės sąveikoja su šalia jų išlikusių dvarų paveldu. Įdomu, kaip žmonės vartoja informaciją, kaip jie mokosi, kas jiems daro įspūdį ir kaip padaryti, kad jiems dalykai atminty išliktų. Tikriausiai daug kas esate dalyvavę įvairiausiose ekskursijose, konferencijose, o po mėnesio paklausk žmogaus, ką atsimeni, ir ten bus tokie keli dalykėliai. Tai aš noriu šiandien jums priminti tuos dalykėlius, galbūt įkvėpti, galbūt kai kas pirmą kartą apie juos girdės. Ir mano tikslas, kad kurtumėm tą įsimenamumą ir kad žmonės pasakotų apie jūsų objektus, dvarus, pilis arba kitas vietas. Kaip yra su tom istorijom ir kaip jas inkorporuoti į patirtis, kurias mes sukuriame žmonėm. Aš jums duodu super paprastą schemą ir pamatysite, kad jinai ant jos praktiškai ateita viskas, nuo filmų, knygų iki įvairiausių patirčių. Mums reikės 3 elementų tam, kad susistatytumėm istorijos arką. Pirmasis elementas. Reikia herojų. Reikia problemos, konflikto, iššūkio, kažkokios dramos. Kažkas tai turi su herojumi atsitikti. Ir galiausiai reikalinga kažkokia atomazga, pokytis, tai kas nutiko, kaip tą iššūkį pavyko herojui įveikti, išspręsti. Žmonėms patinka pamatyti nuotraukas. Pavyzdžiui, dvaras šiandien atrodo šitaip, o prieš 100 ar 80 metų jis atrodė štai taip. Pasižiūrėkime skirtumus ir galbūt netgi persiunčiama tą nuotrauką žmonėms per rankas. Žiūrėkit, parodysiu grafiką, gali būti, kad kažkur kažką jau tokio esate matę savo gyvenime. Kam matyta idėja apie tai, kad žodžiai, turinys pasirodo sudaro tik tai apie 10% įspūdžio, kurį palieka žmonėm. Didžiulės įtakos turi kūno kalba, balsas, smagu, kad pritarėt, akių kontaktas ir apskritai visas bendras mūsų entuziazmas. Tai kalbėsim ir apie svečius, ir apie jūsų komandą. Tai yra beveik vienodai, gal sakyčiau, svarbu.
Na, aš išskyriau tokius 3 pagrindinius elementus, į ką mums reikėtų kreipti dėmesį, bandant sukurti pačią geriausią patirtį mūsų svečiams, kurie lanko mūsų dvarus ir pilis. Tai tie 3 elementai būtų žmonės, svetingumas ir istorijos. Žmonės turim galvoti tiek apie pačius svečius, tiek apie mūsų komandą, nuo kurios ir prasideda visas svetingumo kūrimas. Jeigu turėsim stiprią, gerą komandą, galėsim sukurti ir gerą, kokybišką, patrauklų kultūrinio turizmo produktą. Svetingumas, visa tai, ką mes darom kartu su savo komanda dėl svečių, na ir istorijos. Vis dėlto, kaip mes pasakojam tas istorijas apie mūsų turimą paveldą, labai yra svarbu. Aš vis dėlto siūlau visus pas jūs atvykstančius vadinti svečiais. Jie yra mūsų svečiai. Nesvarbu, kas jie tokie. Ekskursijos dalyviai, ar jie gyvena, ar jie valgo, ar jie dar kažką, jie yra mums svečiai. Na, tas žodis duoda tokio, na ką, svečiui mes norime, suteikti kažką tokio geriausio. Na, iš tikrųjų, pilys ir dvarai be galo svarbios vietos, jeigu imtume turizmo kontekste, bet taip pat ir kultūrinio paveldo kontekste. Ir čia susitinka keletas svarbių dalykų. Čia susitinka tiesiog mūsų krašto, valstybės istorija. Čia susitinka labai svarbių asmenybių, keliai susikerta, asmenybių, kurios dažniausiai vienaip ar kitaip kūrė mūsų valstybės istoriją, konkrečių vietovių istoriją, o taip pat svarbu nepraleisti ir to fakto, kad ir gamta. Dažniausiai dvarai yra įsikūrę labai gražiose gamtinėse vietose, tai turistas, keliautojas ten tiesiog viską gali rasti vienoje vietoje. Na, Lietuvos pilių ir dvarų asociacijos projektas, manau, labai svarbus yra tuo, kad jisai apjungia dvarų valdytojus, žmonės, kurie prikelia dvarus visuomeniai. Iš tikrųjų, visuomenės susidomėjimas yra labai didelis ir žmonės nori tos dvarų gyvenimo patirties, nori pažinti jį ir išties tie tyrimai ir bendradarbiavimas dvarų, pasidalymas patirtimi yra labai svarbus. Tai manau, kad šitas projektas tikrai turėtų labai prisidėti prie tokios kokybiškos dvarų sklaidos. Manau, kad tikrai labai yra reikšmingi tokie renginiai, suvažiuoti dvarų ir pilių valdytojams iš visos Lietuvos, keistis patirtimi, bendrauti, o taip pat išklausyti ir pranešimų, kurie, aš manau, labai buvo protingai sudaryta programa renginio, kad buvo ir apie tą turinį, ką turi dvarai ir pilys pas save, apie paveldą, apie istoriją, bet ir apie formą, kaip dirbti su svečiais, kaip pasakoti istorijas. Tai manau, kad labai viskas puiku ir dar yra puiku, kad išvažiuojam iš didžiųjų miestų su visa pagarba jiems, bet daugelis šiandien Šilutėje lankėsi pirmą kartą, tai arba Šilutės dvare lankėsi pirmą kartą, tai irgi labai svarbus dalykas. Na, šitas renginys yra tarptautinio projekto Baltijos dvarų kelias dalis. Tai iš tiesų yra susitikimas su bendruomenė, su entuziastais, kuriem yra skirtos mūsų lektorių žinios. Tai iš tiesų mes palėtėm ir istorinę retrospektyvą, tiesiog ir buvo kalbėta apie svetingumą, apie taip, kaip galima pagerinti, kaip galima pritraukti lankytojus, tiesiog, kad dvarai būtų artimi ir įkvepiantys. Noriu pakviesti visus, kurie domisi kultūros paveldu, kurie domisi mūsų valstybę, mūsų istoriją, tiesiog aplankyti dvarus, pažinti jų ypatingas istorijas ir būti mūsų bendruomenės dvarų entuziastais.